Kap laikoties? Puikiai. Gerai laikoties. Tai liuks. Puikiai laikoties. Mes prie Uhano sustojom. Valstogiai. Užvalgysim. Ir varysim toliau. Tai čia pusvalandukas. Mes dabar kažkur tarp Varšuvos ir Krokuvos. Tu pėsi. Nenori. Eik. Mašinėlį tu. Papasakok, nu ką nors. Nežinau. Kur lėkiam? Į Zakopanę. Į Zakopanę. Graži vieta čia, ne? Jo. Padaryta viskas gražiai atrodo. Ko jau tokie parašė patie visi? Gavom savo kambariuką. Paletas. Dušas. Ir vaizdas pro langą labai geras. Ačiū. Mūsų mašinukė ir bažnyčia apie 300 metų senų. Va, mūsų mašinukų kalba. Tiesiai į kalnus. Vaizdai. Va, kokia mūsų ilga mašina. Va, kokia ilga. Jau, virtuvokį. Užsivert, ką? Čia nežinau, ketvirtą būtų aukštą. Ne, čia trečią. Mūsų namelis tenai. O kitoj pusėj gatvės, tada vaikam žaidimų aikštelį. Ir tinklinis yra ir labai gera vieta. Aš varau pakeisti. Smagu. Tai gerai. Ir mums smagu. Su mama. Ankstyvas rytas, 7:00. Visi vaidina, kad miega. Anelinu. Pasistatėjim mašinukę, dabar lipsim į kalną, kelsim į skeltuvų.
Sunku lipti? Tai gerai. Buvom terminiuose baseinuose. Porą valandėlių. Mašinų pilna aikšteliai. Vaizdai tai labai gražus. Dabar nežinau, pavalgysim, paskui žiūrėsim. Nu, skanus saulutė. Aha. Atvažiavom prie keltuvų, nusipirkom bilietus. Va. Jo. Tai ir šitas. Dvi valandas važiavom 80 km. Pavargom tai kaip šunis. Čia kokie valgomi šiaudukai? Valgomi šiaudukai, jaulinu. Su druska. Aha. Kylam keltuvų. O. Smagu? Aha. Laikykis vienukus čia. Gerai. Šituo takeliu. Kažkur tai rasim įėjimą. Apare. Ir kilsim. Užlipau į mokštelį. Laju taku. Lauksim su gondola. Panelinu. Į kitą pusę. Dingus elektra, tai čia kažką gavom. Ką galima valgyti? A ne, saulutė. Tiš.
Širšiai. Štiršiai. Tu valgyk, valgyk. Ką tu? Bandysim kilt.